Sveiki. Na, šiandieną pakalbėkime apie mūsų žodžio galią. Mūsų žodžio galia, jinai tokia stipri, jinai tokia didžiulė. Aš kalbėsiu iš moteriškos pusės, bet galima pristaikyti ir vyrams visą šitą galią. Pavyzdžiui, jeigu aš jums sakau, aš esu vieniša, mane paliko, mm, manęs niekas nepasirenka, ir aš tokia vargšė atrodau, aš tokiam negatyve gyvenu. Ir staiga aš savo žodžius pakeičiu visai į kitą. Vietoj žodžio aš vieniša, mielos moteris arba mieli vyrai, aš renkuosi žodį aš esu laisva. Aš tiesiog esu laisva. Jeigu vietoj žodžio mane paliko, nes aš išsiskyriau, tai aš renkuosi žodį mane prarado. Mane prarado. Ir įsivaizduojat, kas atsitinka tuo momentu, kai aš sakau, aš esu laisva ir mane prarado. Vadinasi, kažkas viduje mano atsidaro pozityvas, aš įvertinu save, nes aš esu vertybė, vertybės tik galima prarasti. O nereikalingus daiktus palikti, išmesti, atsisakyti jų. Ir jeigu aš laukiu, aš nežinau, pasirenku tokius žodžius ar ne, tokius iš negatyvios pusės, vietoj to, kad sakyčiau, šiuo metu aš renkuosi žmogų savo naujam gyvenimui. Ir tai jau bus visiškai kitas požiūris. Tai bus išreikšta didžiulė meilė sau, tai visų pirma. Ir dar kas už meilę sau svarbiau yra pagarba sau ir pagarba pasauliui, drąsiai įvardijant, ką aš dabar veikiu. Aš esu laisva ir tas žmogus, kuris mane prarado, tegu gailisi. Ir aš renkuosi žmogų naujam gyvenimui. Reiškia, aš esu ant tiek gerbianti save, gerbianti kitus, suprantanti kitus. Nes kai aš gerbiu save, aš gerbsiu ir kitą žmogų. Jeigu aš renkuosi save, aš leisiu šalia esančiam žmogui taip pat rinkti save. Ir va šitas savęs pasirinkimas, tai yra, atrodo tik žodžių žaismas, bet iš tiesų tai yra didelis menas visada per žodžius, per mintis ir per veiksmus rinktis save. Su jumis Eligė, skaičių magija. Spauskim patiktuką ir kad kuo daugiau žmonių pamatytų šį video, o šiaip įdomu būtų išgirsti ir jūsų nuomonės, ar dažnai pasirenkat kitus vietoj savęs ir ar dažnai būnate toje nuskriaustoje aukos pozicijoje. Iki ateinančių susimatymų.